Choro vadovui, pučiamiesiems instrumentams. Dovydo psalmė. Išgirsk mano žodžius, viešpatie, atkreipk dėmesį į mano dejonę. Klausykis mano maldos šauksmų, mano karaliau ir mano Dieve, maldauju tave. Viešpatie, auštant tu girdi mano balsą, auštant kreipiuosi į tave maldą ir laukiu. Juk tu esi Dievas, nekenčiantis to, kas nedora, pikta pas tave nevieši. Kas puikuojasi, tas negali iškesti tavo žvilgsnio. Tu nekenti visų nedorėlių, melagiams tu leidi pražūti. Viešpats bjaurisi žudikais ir išdavikais. Bet per tavo didžią ištikimąją meilę aš įžengiu į tavo namus ir iš pagarbios baimės puolu pliūpščias šventykloje, kur tu esi garbinamas. Vesk mane, viešpatie, savo išganingų teisumu, nepaisydamas budrių mano priešų. Ištiesink man kelią. O ką sako mano priešai, niekada negalima pasitikėti. Jų širdis kupina piktų kėslų, gerklės atviri kapai, o liežuviai sukti. Pasmerk ir nubausk juos, Dieve, te pražudo juos jų pačių kėslai. Atmesk juos dėl jų nuodėmių daugybės, nes prieš tave jie kėlė maištą. O visi, kas prie tavęs glaudžiasi, te džiūgauja ir iš džiaugsmo te gieda amžinai. Taip juos globok, kad mylintieji tavo vardą džiūgautų tavimi. Juk tu, viešpatie, tikrai laimini teisų jį, apgaubė jį savo malon lyg skydu.